Taigi, sveiki ir mes esam knyginė Jodas Šo. Labas, labas, Tomai. Labas. Tu esi šio knygino savininkas? Taip gaunasi, jo. Smagumėlis. Taigi, kas persijungia dabar į kitą YouTube kanalą, jūs padarėt klaidą, bet jūs mus jau nebegirdit. Ir aš norėčiau pacituoti Emanuelį Makroną, Prancūzijos prezidentą. Jis sakė, kad jeigu norite sužinoti naujienas, atsidarykit laikraštį, bet norit sužinoti tiesą, atsidarykit knygą. Emanuelis Makronas iš tikrųjų taip nesakė, aš tik ką sugalvojau. Tai vat, labai daug fake informacijos šiame pasaulyje. Mes vėl turim 40 minučių, jūs matote pačią tiksi laikas. Taigi, Tomai, mes šiandien pakalbėsim su tavim apie knygyną, apie principą padaryk pats, kurio aš labai mėgstu, nes šitas visas knygynas, gaila, kad jūs žiūrovai nematot kitos knygino pusės ir viso bendrai knygino. Nes čia taip atrodo, kaip, žinai, vat, atvarai pas močiutę arba pas senelį, kuris labai daug skaitė, labai protinga senelė arba labai protinga. Arba super senelį ir super močiutę, kurie turi labai super lentyną su super knygom. Sėk atrodo kaip pas močiutę? Nu ne, netrodo iš tikrųjų kaip pas močiutę. Sorry. Mes kažkaip nebenorėjom, kad taip atrodytų. Gerai, mes galim iš naujo. Pasakyt, super, atrodo? Gerai atrodo, kaip pas močiutę. At mano močiutė neturėjo tą knygą, tai ne pas mano močiutė. Ja. Aš tik dabar sėdėjau, rašiausi, aš supratau, kad aš ne vienos knygos nepeskaičiau čia, kurį aš mačiau. Ne, vat, Angelai ir demonai Deną Brauną perskaičiau tik tai. Bet lietuviškai ir angliškai. Ne, čia angliškai. Ne, angliškai neskaičiau. Tai tada ne vienos neperskaičiau čia. Čia įdomi yra The War Against the Jewish, The Baltic Nations. O, tai čia geriausia lentyna, žiūrėjau. The Pentagon Papers. O, The Pentagon Papers, įdomu čia. The Boy Detective yra. Oho, Boy Detective. Vaikučiam. Ja. Kaip jums kyla čia mintis, kaip, kada jūs čia persikrausėt, kada padarėt? Nes aš atsimenu, prieš 3 metus sėdėjau vienoj kaviniai, prieš 2 metus gal, ir atėjo tokie 2 berniukai po 15 metų ir sakė, labas, Olegio, kur čia yra knyginos Jodas Šo? Ir aš galvoju, kas čia per pavadinimas? Nu, sakyk. Ja, tie berniukai paskui tą pačią istoriją. Tai, kaip jis atsirado, nu, neturėjau pinigų. Reikėjo pinigų. Studijavau, nieko nedirbau. Okay. Ir nuvažiavau namo pas tėvus ir žiūriu, knygučių pridėta. Nu, vat kaip čia. Tiek, vat kiek čia? Nu, tarkim, vieną lentyną, į kurią žiūrėjau tuo metu. Ir ten buvo daug knygų, kur galvoju, nu, tikrai neskaitysim. Mm. Ir tada buvo, kiek, 20, tarkim, ar 28. Kur visas... Nu, ar 2000. Nu, ne, tada ne, dar nebuvo. Tai, jo, tai ir esmė ta, kad supratau, kad reikia kažkam tas knygas perleisti. Tiesiog. Ir įdėjau skelbimus ir nustebau, kad... Žmonės perka? Po savaitės Vinco Krevės knygutė Dainavos šalies padavimą. Čia pirma knygutė, kurią aš pardavau. Mm. Gedimino 9. Jo. Tai va, ir aš tada supratau, kad čia kažkaip tom. Nu, dėl ko... Vat ta knyga, kur maniau, kad pas tėvas nebereikalinga, reikia reikalinga kažkam. Pradėjau pats domėtis, pradėjau kolekcionuoti. Ir atsirado tokių vietų, kaip skaitytų knygų knyginai, kurių Lietuvoje, nu, bent jau kai čia darysiu, kur aš gyvenau, nebuvo. Nu, ir pamačiau knygų, kur, nu, ne tik knygų, ten, žinai, tie krepšininkų lipdukai, kur rinkdavom ir panašus dalykai. Ir žiūriu, kad visą tai, ką aš kažkada pragyvenau, kažkur vis dėlto yra, kad nėra tik tai tinklinių naujienos ir, žinai, tai, kas dabar leidžiama. Nu, ir užsikabinau, pradėjau tiesiog ieškoti, domėtis ir paskui vis daugiau pardavinėti. Ir iš to jis rutuliavo, paskui šitas ir kūnas, močiutės. Jo, močiutės kūnas, bet pas tave yra labai daug knygų, kurie galbūt Sovietų sąjungai, kaip būna tie, vat, visi, nu, man pavyzdžiui, vat, kaip yra su plokštelėm, kai aš ten ateinu ir jeigu matau, kad visas melodija yra, aš galvoju, čia neįdomu, taip, bet kai tu matai kažkokias užsienio leiblų, arba čia yra labai daug užsienio leidiklų, tai čia jau yra tokia kažkokia kime, kaip čia, kaip iš kur tu atvežiai, kaip čia, taip. Nu, bet dar gal grįžtant prie tų sovietinių, esmė ta, kad ten irgi yra išleisti gerų dalykų. Aš. Jo. Tai aš nesakau. Bet šiaip bendras požiūrės tiek yra, kad vat, pamatė senienas ir sako, nu, žinai, čia, mačiutės ar ten nesvarbu, kieno.
Tai ta vertė yra tiek tų knygų, tiek ir paskui, žinai, ką va čia dabar matai, yra grinai iš žmonių, kurie jas nuvertina arba jos jiems nebereikalingos. Mm. Tai aš jas gaunu tiesiog važiuodamas pa žmonės, jie miršta, jie kraustasi, jie daro remontą ir, žinai, tos knygos tampa našta jiem. Mm. Jo, ir tada aš tuožiuoju ir ten, nu, visko būna, bet iš esmės jie linkės išmės, žiniausiai, būna. Kartais atvažiuoju ir sako, nu, ten vat konteineriai jau jos yra. Arba buvo ten tokia situacija labai jokinga, kai aš paskambina, nu, tokia asociali šeima ir sako, mum jau atsibodo mest knygas į konteinerį, gal gali atvažiuoti. Ir ta šeima gavo intelektualo tiesiog milžinišką kolekciją, ten erudito, nežinau, ten 7 kalbom buvo knygos. Wow. Jo, ir aš atvažiuoju tokį, nu, baisį nutreštą būtą, ten jie tiesiog viską sudėjo balkoną, tiesiog kokie 3 vaikai, 2 vyrai, moteris, nežinai, ten... Visi balkone? Kas ten kaip ką. Jo, kažkuriuo metu buvo balkone. Visi balkone. Tai, va, nu, tai žodžiu, tiesiog iš žmonių, visas tas veiksmas eina iš žmonių pertekliaus, ne tik informacijos, bet ir daiktų. Wow, žmogus pas savęs palieka daug informacijos, šiaip. Stebė, anksčiau tai buvo laiškai, knygos, dabar tai jau yra gigabaitai, megabaitai, o čia kaip aš poetiškai pasakiau. Taip, atsitiko jau. Jo, tos senos knygos, fainas dalykas, neseniai eilinį kartą skaičiau Triumfo arką ir Marko ir kažkaip aš, kai buvau, man buvo 18 metų ir aš skaičiau, man mama davė sovietinės, iškios ten leidyklos, nu, sovietmičio leidyklos leidimas. Ir aš pagalvojau, wow, čia faina, taip, nes ten tiek daug yra, nu, šiaip šitą knygą tiek daug yra apie Sovietų sąjungą, iš tikrųjų, tokia kritinė, kur ten kritikuojamas fašizmas, nacizmas, bet iš esmės tai yra, nu, apie tas, tos visuomenės kritiką ir, tipo, visiek stil. Ir nebuvo išleista sovietmičio. Jį buvo išleista sovietmičio, jo, ir tai yra tas dalykas, kad, nu, iš tikrųjų tokia literatūra, iš tiek, vat, nu, buvo ir tais laikais geros, nustabios literatūros. Man labai strigi yra Voneguto išleista. Keli ten kūriniai, man atrodo, čempionų pusryčiai ir skirdikla numeris 5 ir leista sovietmičio. Ir ten yra ta šiksna skilė, nežinau, ar tu skaitai, bet ten yra, nu, tiesiog iliustracijos, kur pats, kur tas Vonegutas ten rašo. Ir visą tai kažkokiu būdu irgi praėjo. Ir tokių, nu, yra knygų, kurios praėjo, bet paskui jas tiesiog išbanindavo. Ten tą patį Žalčio žvilgsnį, ten Kundrotą, kur labai gera knyga, ir jas tiesiog visas paskui nurašė, išmetė ir dabar bibliografinė retenybė ir kai čia būna knyginė, tai neužsilieka labai ilgai. Wow. Šiaip tiesiog kūrybinėse, sakėsi, ten dirbtuvėse arba ten vat, kai kažkokios komandose, writing roomuose, timuose, būna, kad tau iš viršaus duodama cenzūra, tam tikras sąlygus, kad paskatinti tavo kūrybiškumą. Ir labai dažnai cenzūra, aš nekiais būdais čia nenoriu teisinti cenzūros ar sovietinės sistemos, bet kartais ta cenzūra kūrybiškai labai teigiamai veikia. Tu žinoji, kad turi apeiti tam tikrus, tu turi sunkias sąlygas, tu neturi tokios absoliučios laisvės. Nes labai dažnai, kai būna laisvė, žmogus pasimeta. Ir iš nedaug dievė čia nenoriu sakyti, kad laisvė yra blogai. Ir tiesiog, nu, faktas tai, kad žmonės jie tada kažkaip kūrybiškai... Dalis žmonių. Ypatingai tie, kurie kūrė. Aš kalbu apie kūrybinės jau industrijos atstovus. Pavyzdžiui, vat Irano tas naujas tas kinas, kur realizmas tas, kur, pavyzdžiui, filmuoja filmus apie ten, kad kaip moteris patenka į stadioną, nes ten moteris negali būti viešoje vietoje, yra nes stadione, ir jas apsirengia kaip vyras, ten dažasi viską, ir apie tai filmuoja filmą, visiškai, kuri yra siurrealybė kažkokia, nu, ir filmuojama tai realiam stadione per realų mačą, ir ten jau kažkokie vyksta veiksmai. Nu, čia toks Borato principas, iš esmės Boratas iš to pasiėmė visą įkvėpimą, daug įkvėpimą. Ir, wow, kietas krūtas dalykas. Arklio gale. Aš keičiu temas taip. Kas nežino, tai sužinokite, yra nuostabi grupė Arklio gale. Aš tikiuos žmonės, kurie mūsų žiūri, jie dabar paguglins arba pažiūrės. Vienas iš mūsų operatorių dabar paėmė telefoną ir guglina, kas yra Arklio gale. Aš, tai yra vienintelė grupė, kurioje man nepavyksta vis ateiti koncertą normaliai. Kažkaip vieną kartą aš kažkur tik tai buvau, bet man atrodo, ten tais laikais, kai gerdavau labai daug ir taip kažkaip išėjo.
Kaip jūs čia taip? Kaip, Sibūrėm. Kaip čia taip? A? Papasakok, kad nors. Aš, kai jie įsikūrė darbą, kai šį darysi. Tai, kai šį darysi? Jo, šalia kalėjimo. Ten, nu, biškai... Proviniškis ten šalia. Arčiau labiau paukštyną. Arba keležinkelio stoties. To paukštyną. To paukštyną. Nu, legendinis tas. Kur Algis greitai minėjo. Pirmas dalykas, ką sužinau, nukliuo apie Algį greitai, kad jisai paminėjo, kad šiandien paukštynas. Jis greitai labai paminėjo. Nu, spėjau suprasti. Tai, bet esmė ta, kad kol aš buvau, kai šiandarysė, buvo toks Vidas iš Žiliūnas ir jie nemokėjo grot, bet kažką ten norėjo su tom gitarom daryti ir žinojo keletą akordų. AG. Nu, ir kažkaip pasivadino tą arklio gale, tą pačią dieną, kai pasivadino, sukūrė tris gabalus. Vieną iš jų iki dabar grojom vėje. Koks gabalas? Man patinka tas čiūvas. Aha, bičiai yeah. iš road bando. Čiūvas iš road bando. Tai va, ir jie tiesiog linksmai ten prikolino, kūrė tas dainelės ir kažkam vis patikdavo. Yeah. Ir dažniausiai patikdavo žmonėm, kurie mokėdavo grot. Nu, arba jau bent jau biškelį buvo įgūdę. Ir jie prisijungdavo prie tos grupės. Ir aš kažkada tai prisijungiu. Ok. Jo. Vrema, jis tokių lygenis. Jis albumas, paskutinis yra Antakalnis. Antakalnis, jo. Antakalnis. Šiaip geri albumų pavadinimai. Man jo, geri. Vienas iš mano mėgstamiausių pavadinimų yra Viskas, palauk. Yra gerai. Viskas yra gerai, bet kodėl? Kodėl, jo. Dar Kosmodiskas yra toks mielas. Ir yra dar Solelis miške, beje, pagal Maironio eilėraštį. Solelis miškė. Ir jūsų kiekvienas albumo pavadinimas ir šiaip kiekviena daina turi tam tikrą kažkokią tokią kontekstą, kurį galbūt žmogui, kuris iš pirmo žvilgsnio gali pažiūrėti ir pasakyti, bret, kas čia vyksta iš visų. Nu, bet daug, pas jūs daug kontekstų yra, bet man kas labai patinka jūsų kūryboj, kad aš savo atrandu tenai pastovė kažkokių tai naujų tokių mikrobairių, kažkokių, kurių galbūt nu, žmogui, nu, aš šiaip kaip esu nišinio humoro mėgėjas didelis, tai man tai yra, nu man viena iš, jo, aš dažnai, jo, dažnai sakau, kad viena iš mėgstamiausių grupių yra Arklio gale, kur, jo, bet kodėl aš kartais, man sunku pasakyti, pavyzdžiui, kodėl galbūt vat, dabar suformulavau savo, kad jo, kad pas jūs daug tokio konteksto, kurio nu, ne visi turėtų suprasti, man tai. Jo, jo. Ir, nu, matai, mes ten tokiam garaže repetuojam, kur mes remutuojam 8 metus jau ten. Aha. Ten yra kokie 9 kvadratai. Dažnai mes ten užsidarom, pradedam groti ir mes realiai nebegirdim, nei ką grojam, nei ką ten Žiliūnas dainuoja, nei apskritai kas vyksta. Nu ir iš tos turbūt, nu, nežinau, ar nevilties, ar tiesiog to balto triukšmo, prasideda paskui visokie bairiai. Susidraugauji, pradedi bendrauti ir panašiai. Ir tiesiog dauguma dainų yra apie mūsų gyvenimą, žinai, kažkokį prikolus ir panašius dalykus. Aha. Tai sakai, kad mes čia biškį buvom sustabdę, nes atsiprašom, atėjo žmonės. Tai būna, sakai, kad davėt skelbimą kažkada čia, kad priimat visas knygas, kurias žmonėm nereikalingas. Jo, tiksliau, nu jo, tarsi tam buvo studentų praktika ir už kažkurius pinigus paėmė tos skelbimus, sumokėjo tam tų pinigėlių ir... Kur čia skelbimas buvo? A, jis buvo Alio, Google paieškoj. Tiesiog Google jo žmonės, kurie kažką įveda, ten knygų supirkimas ar panašiai, randa. Nu ir buvo baisu, nes aš tiesiog negalėjau nei mėgoti ryte, nei vakare ramiai valgyti, nes ten ištisai skambučiai ir žmonės... Išmeta daug knygų. Jo, jo. Bet čia būtent, kad neparduoti knygas, o būtent atiduoti. Atiduoti, jo. Kai kas, manau, net sumokėtų pinigus, kad tik tai tu nuvažiuotum paimti. Jo, jo, jo. Ok. Blemba, tas įdomus dalykas, kad mes dabar tik tiek daug informacijos turim aplink. Aš jau visą tai kartoju iš laidų į podcastus ir visur, kur tik galiu, kad mes jau kaip ir bandom pasislėpti tos informacijos gausybės, kuri mums taip naglai lenda visur ekrane. Žinau, mes norim paskaityti ramiai naujieną, pam, kažkas, padidink penį, pamažink penį, įsigyk penį, parduok penį, paaukok pusę penio. O tada kažkas knygos nori. Tu į temą, taip. Jo, bet knygos yra tam tikras būdas pabėgti nuo to, galbūt informacinio triukšmo, nes knygos kažkaip nuramina tave, ne? Taip, vat, aš taip savo, nu, taip jaučiu, kad aš taip atidarau knygą ir mane kažkaip tai, aš vis pirma labai gerai užmiegu, kai aš prieš miegą paskaityt, kažkur pusvalandį prieš miegą paskaityt reikia, tobulai.
Aš kaip taip, wow, mane. Bet ir šiaip, būdamas knyginė, aš čia tokia kažkokia ramybė jaučiu. Jo, jo. Šiaip aš kaip brolius Karamazovus skaičiau, tai negalėjau užmigti. Nu, negalėjau. Dažniausiai aš kai skaitau, tai mane paima mėgas kažkuriuo metu, bet tai įdomu, įdomu, kad tu paskui gali ramiai. Nu, aš nežinau, gal Dostojevskis norėjo tokio. Aš manau, kad teorija kokia yra. Nu, man mokytoja mano pasakojo rusų kalbos literatūros, sakė, kad Dostojevskio laikais šiaip migdomėjai, ne migdomėjai, tie, kur, kad visą naktį nemiegoti, tie visi preparatai, kainavo labai brangiai, todėl Dostojevskis parašė brolius Karamazovus, kad žmonės negalėtų užmygti. Nu, va, tai tokia mūsų idėja. A, va, o, ir šunelis atėjo. Čia atėjo ir šo. Super. Rau, kad šiandien mums viskas. Ir trukdys, ir netrukdys. Ir, jo, ir jūsų jodas šo knyginas dėl va, taip ir pavadintas. Dėl... Jo, mes šiaip kažkada labai senai naktį tiesiog keliavom po viskas. Vilnių. Ir pamatėm jodą šuniais, pamatėm mus ir kažkaip sėkiojo paskui. Mes panom į barį, išeina iš barį, jis tiek laukia. Okay. Tai kol į trolibusą įsėdom, jis visą laiką lydėjo ir kažkaip aš paskui čia pradėjau domėtis apie šitas jodų šuniukus. Ir tu vat būtent šitą šunę? O šitą šuo, tai čia... Tiesiog? Draugo. Bet Kafka tai labai tinka. Visi vis tiek galvoja, kad čia dėl jo yra dėl šitas mėginas. Jo. Nu, kad tai pavadintas. Mm. Pauk, aš kažką, aš šito, nes mano išslavinimas yra blogas. Ko netiminė? Jodas šo, kurie čia, koks čia referensas, aš kakos, jis turėjo tokį romaną, ne? Aš... Jodas šo šiaip daug kur yra, nu, aš sakau, aš tiesiog sutikau, šitą šuniuką. Pauk, kaip pana... pas Kafka, kas ten buvo pas Kafka, įvesk mūsų kontekstą, aš dabar tiesiog... Kafka, tai aš tik skaičiau pilį, tai ten šuns nebuvo. Nu, tai aš irgi, vat, procesą, pilį, metamorfozės. Bet Kafka yra metamorfozės. Šito šuns vardukas. A, viskas, nes aš jau pradėjau save, aš turiu tokią problemą, rimtai, čia aš smartau. Visą laiką save taip kaltinu dėl savo blogų išsilavinimo. Taip, kiekvieną kartą, kai žmogus kažkokią referenciją pasako, aš taip... Vis dar. Vis dar, turi tą kompleksą kažkokį. Aš jau išmokau, nu, tačiau, nes žmonės nuoltos klausė, ar aš perskaičiau visą šitas knygas. Pradžiai, kiek knygų perskaitė gyvenime? Nu, šito kambarį neperskaičiau knygų. Ja. Bet kažkuria vasarą ten labai daug skaičiau, tai buvau labai laimingas. Šiaip įdomus toks filosofinis klausimas. Ar varu, kiek žmogus perskaitė knygų kiekybiškai, ar kiek jis yra kokybiškai perskaitė? Kaip jis moko tom knygom naudotis? Nes pažįstu kelių žmonės, kurie absoliučiai neskaito. Mhm. Bet jie yra labai protingi žmonės. Absoliučiai protingi, taip, wow, išmintingi. Turi puikų emocinį, tokia jų emocinė sveikata yra visiškai nuostabi ir aš jiems kažkiek tai pavydžiu. Tai iškai apie laisvalaikio formos domėjausi, nu kažkaip galvoju, kodėl tu knygų taip, žinai, nu, ne visiems, ne visi skaito, galvoju, vis tiek čia, nu, tarsi toks geras dalykas ir panašiai. Nu, ir tu pamatai, kiek gali šiaip veikti visko ir vis tiek tos žinios per veiklą atsiranda, tai... Gal aš taip pastebėjau, kad dar geriausia informacija persitikė per kai tu gyvai bendravi su žmonėmis, ar tai va, tave labai dar šitas edukuoja dalykas, nes žmonės moka edukuoti vienas kitą, taip. Tas vien, išskyrus mokytoja. Dar viena iš žmonių, kur vieni, žinai, skaito kokybiškai, kiti kiekybiškai, o kiti tiesiog kaupia knygas. O. Čia yra labai, nu, tokia, yra netoks terminas bibliolatras, kuris turi tam tikrą psichologinę net jau nu, simptomą arba kažkokią net lygą, dėl kurios jisai vat, rindamas, kaupdamas ir pirkdamas knygas kažkaip save leidžia savo egzistuoti. Wow. Jo. Kad jis aplink save pridėda daug knygų, kad jaučiasi kažkaip nežinau, dvasiškai jo, tiesiog, nu, įprasmina tą. Netgi ir šiandien mes pardavėm dvi bananinės dėžės knygų. Dvi bananinės dėžės? Jo, mes, pas mus viskas, nežinau, šiaip beveik visi bukinistai, viskas skaičiuoja bananinėm dėžėm. Bananinėm dėžėm? Ja, tai aš pat nežinau, kaip tas vyras perskaitys ten tos visus biografinius romanus, bet jisai juos išsinešė iš knygyną. O, wow. Wow, aš nežinau, aš kiekvieną kartą, kai kalbu apie knygas, yra kita tokia žmonių tipas toks, kai žmonės labai didžiuojasi tom, kad jie perskaitė daug knygų. Nu, arba pavyzdžiui, sako, prieš bendraujant su manim, turi perskaityti piškį knygų, gerai? Arba... Kas? Čia taip sako. Nu, būna žmonės taip, aš girdėjau porą. Nu, tau pasisekė. Jo, man tikrai pasisekė.
Arba būna žmonės, kurie labai, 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 labai didžiojasi tom, kad jie kažką perskaitė, arba sako, kad, žinok, vat prieš kalbant apie tam tikras dalykus gyvenime, tau reikia perskaityti vat tą ir tą, ir tada mes pasikalbėsim, žinai. Mm. Tas irgi dalykas, kad kartais tas snobizmas irgi, vat jisai, vat, kažkaip vat, į kitą pusę. Būna žmonės absoliučiai neskaito, bet būna tie žmonės, nu, aš vat kalbu apie tokius snobus, kurie, nu, mes, aišku, visi puikiai čia suprantam, čia pakankamai aš banaliai dabar skambu, bet blemba yra tokių. Bet man primeni vieną dalyką, kad šitą ir dvi, nu, iš tikrųjų yra kaip slaptas knygynas. Slaptas. Jo, tarsi... Ką mes sugadinam jums principą? Tai nieko, jau senai sugadintas. Na gerai. Jo. Taip. Tai, va, tai esmė ta, kad tiesiog dalis žmonių, kurie eina gatve, jie užsuka į knygynus, nu, arba, žinai, tu turi kontaktą su random žmonėm. Ir tokiu atveju tikrai kenčia, nu, vat, kai tau, žinai, kažkas sako, kad čia perskaitai kažkokią knygą, tai tada kenčia tie knygininkai, kurios ateina ir sako, ar čia turit, nežinau, ten, nu, šampūną gal parduodat ar dar kažką. Labai daug būna kuriozinių situacijų, ko prašo knygynose arba tiesiog žmonės ateina socializuotis. Tai čia dauguma tokių keistuolių arba snobų arba egocentrikų, jie čia tiesiog neteina dėl to, žinai, kad turi skambint, kažkur jie. Tai aš va to tiesiog knygynę nepatiriu, žinai. Ir šiaip, nu, tie naratyvai, kurios tu paskui, jie egzistuoja ir panašiai, bet čia, nu, ir kiek aš visur prekiauju, aš kaip tik priešingą nuomenę, atrodo, kad žmonės būna labai patenkindami, pirkdami knygą, žinai, ten leisdami pinigus, rasdami kažką ir, nu, nesu tiek matęs turbūt laimingų žmonių, čia tiesiog iš šono, ne tai tiesiog, kad jie būna laimingi, tie į knygyną ir ten kažkių parkių, tai, nu, minimaliai būna. Nebent tai... būna pilnatis, žinai, kur jau ten ateina. Nu jo, keistuolių. Bet pilnatis bendrai visur kenkia. Jo. Aš labai nemėgstu, kai... šiaip aš nemėgstu vilkų dainavimo. Man vienas iš nemėgstamiausių mano muzikos stilių yra vilkų dainavimas. Dėl to man labai pilnatis. Aš labai nemėgstu pilnaties. Man nu, aš šimtai, aš negaliu. Taip, šiaip man su vilkais yra problema, nes mane turėjo užauginti vilkų vaikai turėjo mane užauginti, bet jie mane atidavė mano tėvams ir mane užaugino mano tėvai. Tai buvo toks dalykas, kad tėvai kažkada tai jie sėdėjo namuose, arbata, sausainiai, gaideliai, nežinau būtent, kodėl šitie sausainiai, ir girdė kažkas jaučia nosim paspaudžia į tą skambutį. Nu, jaučiasi iš karto, jeigu nosim paspaudus skambutį, kad arba skambinat, arba vilkas, arba šo, tai jis iš karto neatsikelia, nes mėgoja, nugi, trečia dienos, ir atidaro duris, o ten vilko plaukai visur aplink. Nu, jaučiasi, kad vilkas buvo, ir aš mažas guliu, man 13 metų. Vat. Bet jeigu tai būtų žauginė vilkai, turbūt tai būtų Tarzanė parašė. Taip, Tarzanė. Jo, čia aš įvedu į mūsų rubriką, kurių mes labai seniai norėjom, turėti surrealistinę rubriką, ir atrodo, kad čia yra puikiai vieta, mes turėjome daug įvairių temų, pavyzdžiui, turėjom problemą tokią SIM kortelės gedimas, privalumai ir trūkumai. Tu galvoji kažką apie tai? Jo, man, aš beveik 2 mėnesiai taip gyvenu, su SIM kortelės trūkumais. Taip. Ir apart manęs visiems tai trukdo, tik tai ne man. Realiai aš jaučiuosi dėl to netgi laimingesnis dažniausiai. Kad tau kartais negali prisiskambinti. Jo, ir aš kartais nieko negaliu ten daryti. Reikia perkrauti telefoną, pavyzdžiui, ir gali pailsėti. Nu, žinai, kai ten bando žmonės pasidaryti dėjautus, tai realiai SIM kortelė iškelbėja tą. Taip, labai iškelbėja. Reikia gadinti ją ir... Arba reikia kokią firmą turėti, kur, žinai, SIM kortelių gedinimo. Fabrikėlis. Jo. Gadina ir tau viskas. Yra specialistų, kurie kaip tik labai puikiai gadina. Yra taisom jūsų telefonai, bet priešingai aš atidaryčiau tokią remontą, kur rodintų gadinam jūsų telefoną. Bet, nu, tik SIM kortelę gal. Ar visą? Galim visą. Ir tu žiūrėk, kaip gerai, nes jeigu yra kažkas, kas kažkas gadina, kažkas ir taiso. Kažkas taiso, reiškia, kažkas gadina. Čia kaip... Ir turi ką veikti. Taip. Čia į abi pusės, kaip Rusijos herbas. Nu, matyt Rusijos herbą, jis ten į abi pusės žiūri. Ten vienas, mes repetuojam šiandien. Vienas į vakarų žiūri, kitas į rytus. Bet tas, kuris į rytus žiūri, jis žiūri biškį į apačią, jo žvilgsnis nukreiptas. Žinai kodėl?
Nes rytuose kiniečiai ir aziečiai, jie biški žemesni. Tai vat, o tas, kuris žiūri į vakarą, nu, jisai žiūri biški aukščiau, nes, nu, tu matė lietuvį, ten mes visi biški aukštesni žmonės ir, ir taip toliau, ir taip toliau. Ne, nereikia testą, ne? Mūsų vienas darbuotojas, ja, jis tas žiūri, taip sako, ne, nereikia. Ne, bet mes čia, aš nebuvau sugalvojęs šitą, aš čia tiesiog, mes čia taip sugalvojom. A, na gerai, galbūt grįžkim prie rimtesnių temų. Valgėm žalė. Pas jūs labai patiko man žalė. Ir aš niekada nesuprasdavau žalė principo, koks čia, ar čia maistas, ar jis yra, kaip mes jo priskirstim, prie jį reikia gerti, ar jį reikia valgyti, ar jį reikia siurbti. Ir iš vis reikia, ką nors reikia. Ar iš vis reikia kažką daryti su žalė, iš esmės. Šiaip mes bandėm gerti, buvo peiktas pats kaip sustingus, tai gali realiai nelaukti, kol sustingsta. Taip, taip, taip. Jeigu dėl skonio, tik tais nori. Taip. Man tai šiaip labai žalia patinka. Jis toksai kvailas daiktas, kur... Visiškai kvailas daiktas. Jis toks... Kodėl per atidarymus? Žinau, kad kiaušinius per atidarymus. Pusę kiaušinio. Daug kiaušinio. Ne... Per atidarymus, jeigu per... tu padai pusę kiaušinio ir ant to uždedi biškį sūrio ir iškia... Ir žalia. Ir žalia. Puikus dalykas. Gali per atidarymą su dantų krapštuku. Suvalgyti, o su dantų krapštuku jau pasikasite. Mes kas 3 metus darom knygino atidarymą, tai galėsim kitam atidarymui padaryti. Labai gerai, kas 3 metus daryti atidarymą, iš esmės. Šiaip buvo atėję tokie vieni žurnalistai, kurie klausinėjo mus, nu, kaip čia mes atsidarėm, kas čia per misiją. Papasakyt kokią nors linksmą istoriją. Linksmą istoriją pasakot. Ir eigoje sako, o tai jūs jau veikit 3 metai šitam būte? A... Jo, tai jau sakiau, kad veikiam 3 metus, tai neparašys turbūt nieko. A čia tikrai žurnalistai tikri, buvo? Tikrai iš tokio didelio... Iš ten, iš ten New York Times atvažiavo į Lietuvą, lietuviškai kalbino. Tikrai? Tikrai buvo. Tikrai, ten tikri. Vienas jo, vienas už burė, iš Buriatijos vienas. Buvai Buriatijų kada nors? Ne. Aš irgi. Malonu. Tai, bet mano pusbrolis buvo vieną kartą, bet ne Buriatijoje, į Tailandę. Bet... Jam vienas Tailandės žmogus pasako, kuris iš Buriatijos, kad čia rimtai, čia galite paguglinti, jeigu kas nors norėsit. Buriatijoje Ulan-Ude, tai yra sostinė, ten stovi didžiausia galva Lenino. Didžiausia pasaulyje Lenino galva. Jo, žinau, tai vietą. Mano draugė buvo nesnei tenai. Ulan-Ude. Ten labai daug meškų. Taip, ir jie yra budistai, ir jie yra budistai, kas yra linksmiausia. Ir aš manau, kad niekas šiandien nesitikėjo, kai jungia mūsų podcastą, kad mes pakalbėsime apie Ulan-Ude ir Purėtę. Jie yra nastabus žmonės, jie nastabus. Šiaip labai kviečiu ten nukeliauti. A buvai į Rusiją, kad nors? Ne, nebuvau. Aš buvau, kiekvieną vasarą važinėjau į Rusiją, labai man... Šiaip labai graži gamta Rusija iš tikrųjų yra. Jeigu nuvažiuot biškį... Ten, kur žmonės nenorėjo važiuoti anksčiau, tai ten labai, iš tikrųjų, nu, kaip tikrai, Sibirė, tikrai graži gamta, be jokios dabar čia ironijos politinės, ten tikrai labai, labai gražu. Tai, aišku, tai nereiškia, kad, nu, mes, kodėl aš paliečiau šitą temą, pasakykit man, prašau, aš nenorėjau. Nes miške auga medžiai. Auga medžiai, jo. Tada iš medžių daro jo. Medžiagą, iš kurios paskui daro knygas. Jo. Man atrodo, kad trūksta tokių podcastų kaip mūsų, nes tu gali pasakoti kažkokį vat, minčių srautas ir jame irgi galima kažką atrasti kaip Danielis Harmsas, pavyzdžiui. Irgi atrodo, kad tai yra minčių srautas, bet kiekviename kažkokiam absurde slepiasi tam tikra maža prasminga detalė. Ir visada lengviausia yra pažiūrėti bet ką ir sakyti, ne, kažkai nesąmonė, čia šūdas šneka. Bet sunkiau visą laiką yra suprasti, o gal čia ir ne šūdai, gal čia svarbus dalykai. Nes aš nemanau, kad Lenino galva didžiausia pasaulyje yra šūdai. Ir nežinau, koks amoralus žmogus gali dabar komentaruose po šito video YouTube parašyti, kad čia yra kažkas negerai. Ne, man nesvarbu, kad žmonės parašys, kad žmonės pagalvos. Ne, tikrai aš esu nepriklausomas žmogus, man absoliučiai. Žinau, kodėl taip šiandien viskas atsitiko, gal dėl to, kad oras toks, gal dėl to, kad rudo ir tie. To būna depresija rudeninė. Jo. Aš jau išvažiuosiu greitų metų į kitą Atlanto pusę, tai... Atlantas turi 2 pusės. Tai... Sakyk, kurią? Aivaru Amerika žodžiu, nesvarbu. Vai. Jo, tai vat kažkas toks prieš kelionės, toks ne? Ruduo, dar kažkas galvoja, fainai ten išvažiuosiu, grįšiu, tada jau bus beveik žiema.
Nu, toksai, biškai, tai vat nuo to truputį kyla. O mūsų šis tas sezoniškumas kenkia žmonėm, kaip manai? Vat tiesiog, dabar toks iš oro klausimas. Ne, tikrai, iš oro. Apie sezoniškumą, apie iš oro, dėl oro. Iš oro. Kenkia, gal kažkam girdžiu tokias kalbas, man tai viskas ten gerai su tais keturiais sezonais. Aš vis tiek aš knygynė būna visą laiką. Taip. Aš nejaučiu tų. Aš irgi, kai girdžiu kalbas, būna labai negerai. Aš labai dažnai girdžiu kalbas įvairias. Ir čia rimtai labai. Aš prieš užmiegant, man vakar vienas draugus sakė, sako, aš negaliu užmygti, be ko nors ten klausau, arba žiūriu, ir aš irgi negaliu, man tai toks Disneylandas ten pareina galvoje. Aš negaliu užmygti, rimtai, man ten, vat kaip tavo džempas, vat tiek žmonių daug, tiek pas mane čia dar žirafos, su akiniais, nuo saulės, bet viena nuo saulės pusė akinio, o kita yra nuo žiūrėjimo. Tai va. Šiaip įdomu, kad žinai, tu matai kažkokius vaizdus, mes kai kalbėjome apie knygas, tai aš laik matau viršelius. O. Ir beveik viskas, nu, kas yra šitoj erdvėj, tai viską kažkurio būdu aš įsiminiau. Ir jeigu, tu gali paklausti net kokią knygą, pavyzdžiui, ar turim, ir aš galiu pasakyti tavo. Salingerį turite ten? Rūgėse prie Bermės. Jo, turim. Ir koks ten coveris? Ten yra oranžinis coveris su tokiam raudonom, geltonom, juodom raidytėm. Jūs vienintelė, vienintelė vieta, vienintelis knygynas, kuris turi legendinę žurnalą New Yorker, galima pas jūs nusipirti. Gali Kristianai paduoti ten New Yorkerį, matai, ten guli. Ne, New Yorkeris arčiau man. O taip, ačiū. Čia tiesiog žmonėm, kur pasakosiu. Šiaip vienas lietuvis kažkada taip pateko į New Yorkerį. Jo, tai Strautniekas. Karolis Strautniekas, taip. Jo, ir dalis jau šiaip iš... Esmė ta, kad aš važiuoju į Ameriką plukdyti knygų. Wow. Jo, ir ten esmė tokia, kad... Kad iš Amerikos tu sukeltų... Nu, su laivu. Su laivu, jo, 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 ten įdeda į konteinerius ir plugna. Ir tu irgi plugdysi kažką. Nu, aš labai norėčiau, netgi vairuot būtų faina tą plugdyti. Bet kadangi ten reikia labai gerai daug ir ilgai vairuoti, tai ten važiuoja 8 vairuotojai. Jo, ten jo. Nes kiekvienas, dienų, jo, nes vienas 2 dienas vairuoja, jo. Kitas miega, po to, nu ir taip jie. Ir plaukia. Žodžiu, ten kažkokia sistema yra. Gal nebūtinai 7. Nu, gal, jeigu išlaikysiu teisės ir aš sužinos. Tai va. Tai va, tai šitą dalykai tai... irgi parplaukia iš. Bet šiaip daugiausiai ten plaukia 3 kartos lietuvių nebeskaitomas lietuviškus knygos. Kai vat mūsų okupavo ir ten intelektualai vargo Vokietijoje laukdami karo pabaigos, tai tiesiog vietoj to, kad lauktų, pradėjo ten mokyklas steigti, taip, knygas leisti ir ten buvo nežmoniškai daug išleistų knygų. Ir labai nuostabių knygų. Aš pažįstu keli žmonės Amerikoje, kurie gyvena, jie išmoko lietuviškai kalbėti ne Lietuvoje, bet Amerikoje. Iš tų žmonių, kurie dar prieš sovietų okupaciją emigravo į Ameriką ir jie moka kalbėti lietuviškai be rusizmo. Nu, ne taip, kaip aš kalbu. Mm. Normaliai. Nu, jie išvietę sako ten tokius viskius jėkingus. Jo, jo, jie labai taip įdomi kalba. Taip, taip. Jo, mes irgi dabar varysim, tai ten visokius, aš noriu irgi pasigėti, kad mes keliaujam, uždirbam biškį. Mes irgi varysim Ameriką. Aš ten neuždirbu. Nu, mes irgi nelabai uždirbam. Taip, bet vat varom į Ameriką, pažiūrėt, kaip ten viskas, irgi į Čikago varom. Ir taip, ten yra labai daug įdomių, unikalių istorijų ir būtent, kai tu kalbi apie knygas irgi yra istorijos dalis. Ir kas labai džiugu, kad mes galėtumėm net per dabar, per tas knygas, kartais net ir atstatyti istoriją, kaip keitėsi, kas buvo aktualu. Ir net kai kurie momentai knygoje, aš kaip labai didelis knygų mėgėjas, man labai patinka, kai tu gali pažiūrėti jau second handinį paimti knygą, čia ne iš jūsų, čia parašyta, ne jūsų, tai čia raidė, nes mes visur, kur... Čia pinigų skonis, čia parašyta. Pinigų skonis, taip. Ir net matai, kur žmonės kažką su pieštuku pabrėžia, kažkaip, kas jiems yra labai svarbu, ir tu gali pažiūrėti, kaip žmogus mąstė, kai kada skaitė šitą knygą. Ja. Tai irgi labai įdomus dalykas. Mes kai tik šiandien... Gavom Baranausko Anikščių šilelį, kuris yra visas visiškai prirašinėtas, bet taip absoliučiai. Ir ten yra tiek kirčiavimo sudėtas, tiek kažkokie komentarai. Nu, tai čia toks jau kraštutinis pavyzdys, bet kad tai vyksta ir žiauriai įdomu, tai tikrai realiai pastovi galėti iš to istorijos daryti.
Mums laiko paskutinės 5 minutės ir, nu, aš, nu, taip, sakyk, šiandien. Susprogdinkim šitą knygą. Tai susisprogdinkim. Jo, kiekvienas žmogus turi tą kažkokią norą savyje, save destruojantį, self-destruojantį. Aš ilgą laiką irgi turėjau tokį norą. Aš dabar kartais norisi apsirengti Spider-Man'u ir ateiti pas Dalia Grybauskaitę į prieimą. Bet nuimti kostiumą, kad ten būtų antras Spider-Man'o kostiumas, sakyt, kad su jumis buvo 2 Spider-Man'as. Sveiki, sveiki. Vat tokių, vat mano tokios svajonės gyvenime. Iki šiol. Jau žaugau. Jo, man atrodo, kad tai padaro to beprasmišką gyvenimą, absurdišką gyvenimą, kažkaip biškį dar labiau absurdiškų ir tada dar pabrėžia visą tą absurdiškumą. Kai žmonės labai rimtų veido eina į darbą, o šalia jų traleibus seks Spider-Man'as sėdė ten. 40 minučių važiuoja Žirmūnų į Naujininkus. O taip pat. O kodėl su albumas vadinasi Antakalnis? Aš galvoju, kad tu iš Antakalnio pradžioj. Kas nors iš jai grupės yra iš Antakalnio? Tiesiog buvo sukurta daina pavadinimo Antakalnis. Kuri buvo headlineris. Ir mum labai ta šilo sankryža matyt yra įstrigus. Labai gera sankryža. Jo, ir tada pradėjo lipdyti žmogeliukai. Ir, taip. Ir žinai, tada kaip čia pavadinti. Jeigu šilo stotelė matai ir... Nu jo, Antakalnis geras. Beveik visi Antakalniai gyventi žmonės turbūt perklausė tą albumą. Jo. Nu bent kiek sutinku Antakalniečių visi. Antakalniečiai šiaip geri žmonės. Pagal gerų žmonių indeksą Lietuvoje. Geriausi Lietuvos žmonės yra Antakalniečiai. Taip, Antakalniečiai. Čia yra Antakalniečiai, tai yra vieno krepšininko giminaitės. Antakalnietis yra toks vienas iš... Tai vat. Beje, vieną kartą jau centre Vilniaus ir mačiau Sabonį ir pagalvojau, faina, centras centre. Beje, su Saboniu. Irgi buvo istorija. Buvo jis vieną kartą čia užėjęs. Bet be bairio tikrai buvo. Taip, rimtai buvo? Ne, nebuvo. Ne, ne tada. Ne, bet buvo plakatas. Plakatas Sabonį. Taip. Jo. Jo. Nu, žinai, Žalgirio vyrai visą kitą. Tai realiai buvo, jeigu knyga buvo, tai ir Sabonis buvo. Hebra, jeigu norėsit čia užėti kada nors pažiūrėt į Sabonio plakatą, tai neeikit, nes jis čia buvo, dabar nebėra jau. Nebent Žalgirio vyrus vėl gausim. Žalgirio vyrai neblogai. Bet aš manyčiau, reikia ir Žalgirio moterų. O tiksliai nėra. Yra. Kažkur, yra moteris. Nu, moteris yra. Kažkur yra. Nu, moteris šiaip yra. Jo, bet Žalgirio. Bet klausimas reikia. Niekada krepšinio nežiūrėjau nuo pradžių iki galo. Mane būtų galima lengvai apgauti. Vis kit, aš ten... beje krepšinį ilgą laiką žaidžiau, tai jeigu nebūčiau dėjęs vieną kartą krepšį ir susigadinęs nuguras, tai neturėčiau knyginą? Progos knygynoje kurti ir mes net nebūtume. Bet mes dabar ne dėl bet knygyno. Bet kas nors kitas būtų sukūrę. Tai aišku, čia realiai vieta šita ir buvo knygynoje. A čia šiaip beje, kas nežino, o daugelis nežino, tai čia būtas. Čia beje, būtas. Taip. Čia žmonės gyvena dar, apart ten kitam kambarį. Ir kitose kambariuose žmonės realiai gyvena. Jau. Pradžioje gyvena, po to nebegyvena. Išsikrausta. Išsikrausta. Jo, šiaip kai pradžiai, dabar kažkaip gal priprato, aš nežinau kas yra, bet kaip eidavo anksčiau žmonės į knygyną ir ten matydavo tos iš dušo išeinančius jaunuolius arba šiaip besigaminančius kažką, tai jausdavosi, kad jie atrodo atbulai eina. Žinai, eina į knygyną, kur tai jos vedi ir jie negalvoja, nu, čia kažkur neten man, neten aš turbūt. Jo, atrodo, kad veda į Taivanio ambasadą. Būtent taip atrodo Taivanio ambasadą. Kiek mums dar liko? Mums liko paskutinį minutę. Tai aš labai norėčiau padėkoti žmonėm, kurie klausė, tau, Tomai, kad tu esi, kad yra tavo knygynas, kad pas tai visą laiką galima užeiti, nes mūsų ofisas šalia. Mes taip, jeigu kažką reikia, nežinau, vat, pavyzdžiui, liko minutę paskutinį gyvenimą, kažką reikia pareklamuoti. Ką tu pareklamuotum? Ką aš pareklamuočiau? Mm. O, geras. Faksimilė. Norėčiau, kad daugiau žmonių galėtų supažinti su Faksimilio firmos. Rezultatais ir pasiekimais. Tikrai labai perspektyvi reklamos agentūra. Jis paskutinę savo minutę paukojo kažkokiam faksimilį, aš savo paskutinį gyvenimą minučią paukočiau Coca-Cola. Nu, nes jie automatiškai mano giminėm ir daugiau sumokės, ir mano laidotuvės bus filmuojamas iš drono, jame bus Agnė Iglavičiūtė, rašys postus, sakys, o, mes Olegio laidotuvės visiems rekomenduojam. Gerai, liko 3 sekundės, ačiū, kad mus žiūrėjot, ačiū tau, iki.